studijuoti, dirbti, gyventi ar kurti savo verslą Europoje. Nesolda tai yra problemų sprendimų tinklas, kuris padeda verslo atstovams, piliečiams spręsti problemas, kai Europos šalių valdžios institucijos neteisingai taiko Europos sąjungos rinkos taisyklės, teisės aktus. Mes esam sukūrę du trumpus filmukus apie saugą, tai aš juos ir norėčiau jums šiandien parodyti. Jeigu reikės pagalbos, su garsu padėsit. Solvit. Efektyvus problemų sprendimas Europoje. Antanas svajojo tapti plaukų stilistu. Likimas lėmė, kad jis iš tiesų jo tapo, bet gyvūnų. Jis sėkmingai kūrė savo verslą Lietuvoje. Pagaliau jis nusprendė steigti keturkojų grožio saloną Zalcburge. Tačiau austrų pareigūnai dėl neaiškių priežasčių neišduoda Antanui leidimo teikti paslaugas Austrijoje. Verslininkas kreipėsi į Lietuvos Solvit centrą. Lietuvos Solvit centras susisiekė su Austrijos Solvit centru ir leidimas verslininkui išduotas be papildomų reikalavimų. Visos Antano svajonės išsipildė. Solvit padeda. Spręsti tarp valstybinio pobūdžio problemas, kilusias Europoje, kai neteisingai taikomi ES teisės aktai, iškilus sunkumų bendraujant su valdžios institucijomis. Lietuvos Solvit centras Lietuvos Respublikos ūkio ministerijoje. Solvit – efektyvus problemų sprendimas Europoje. Kristina dirba odontologe Kaune. Ji patenkinta savo karjera. Vieną dieną jį įsimyli klientą italą. Susituokia ir persikrausto į Italiją. Kristina, nemėgstanti sėdėti sudėjusi rankų, pradeda ieškoti darbo pagal odontologijos specialybę. Tačiau Italijoje nepripažįstamas jos lietuviškas odontologijos diplomas. Jauna moteris bando surasti išeitį. Ji kreipėsi į Lietuvos Solvit centrą, užpildo anketą internete. Lietuvos Solvit centras susisiekė su Italijos Solvit centru. Kristinos diplomas pripažįstamas tinkamu. Jis sėkmingai įsidarbina. Solvit padeda. Spręsti tarp valstybinio pobūdžio problemas Europoje, kai neteisingai taikomi ES teisės aktai, iškilų sunkumų bendraujant su valdžios institucijomis. Lietuvos Solvit centras Lietuvos Respublikos ūkio ministerijoje. Ar yra kokių nors specifinio pobūdžio problemų, kuriuos nesprendžiate? Taip, dažnai kreipiasi su problemom, kurių mes nesprendžiam, tai nes mūsų specifika ta, kad jis susiduria su valdžios institucija. Nesprendžiam problemų, kai problema tarp įmonės ir kitos, tarp verslo, arba tarp žmogaus ir įmonės. Tokių problemų nesprendžiam. Arba kai jis nusiperka nekokybišką. Dėl kokių priežasčių kreipiasi užsienio centrai į Lietuvą, kad padėtų užsieniečiams Lietuvoje? Buvo
problema dėl išsilavinimo, jie nepripažino čia Lietuvoje. Ačiū. Ačiū.